kūną, atpalaiduokite kelius, pakelkite rankas, sukite juosmenį, liemenį ir galvą. Juosmuo suka liemenį, pasukame pečius ir galvą. Neskubėdami, jauskite kaip rankos juda. Apkabiname juosmenį. Ir sekundį dviem sustojame. Laikykite viršugalvį patemptą aukštyn, uodegikaulį pastumkite pirmyn. Ištiesinkite stuburą. Į vieną pusę, kai sukamės, įkvepiame. Į kitą pusę sukdamėsi, iškvepiame. Į vieną pusę įkvėpimas, nesvarbu į kurią. Į kitą pusę iškvėpimas. Atpalaiduokite pečius. Įsivaizduokite, kad rankos lyg virvės skrieja oru. Ir apsiveja aplink kūną. Rankos lyg virvės. Ir apsiveja aplink kūną. Iš kraštutinės padėties atpalaiduokite kūną, leiskite natūraliai suktis jam į kitą pusę. Susukame kūną maksimaliai, atpalaiduojam ir kūnas pats juosmuo grįžta į centrinę padėtį ir pereina į kitą kraštutinę padėtį. Ir užbaigę pratimą, pasisukite tiesiai. Šis pratimas labai palankiai veikia juosmens organus, inkstus, blužnį, kepenis, švelniai masažuoja šios organus ir gerina liemens paslankumą lankstumą.